Ką, sveiki visi. Turbūt jau ilgą laiką šiek tiek nesimatėm, bet vėl atsirado truputis darbų prie mašinos. Ką galėsiu pasidaryti? Iškart jokio šnekėjimo daug, galim šokti mašiną ir važiuoti. Iškart į montažkę, prisimontuoti šitas padangas. Nes čia runflet, jie per daug aukštį įsikelia ir man priekis labai aukštį stovi. Tai iš draugo gavom sunfulius truputį panaudotus, tai šitie įsigala. Sunfulė į priekį, nes jie gražiau strečinas, plius minus kaip čia. Ir jo, tai bandom, turbūt nieko nelaukiam, šokam į mašiną ir važiuojam į montažkę. Taigi truputis praėjo šiek tiek, kaip ir sakiau, laiko. Tai, realiai nelabai turėjau aš ką filmuoti. Dabar, kaip ir sakiau, darbų šiek tiek atsirado, tai kol viskas pajumės, kai vyko, tai parvažiavau, kai tada bergaitinau motorą. Galvojau, ten jau labai blogai bus, jau buvau ten nusiėmęs koliką, kad pradėtų rodyti temperatūrą, bet, kaip matot, temperatūra jau pradėjo rodyti. Tai viskas, kas buvo, tai galvojau, kad reikės pasikeisti temperatūros daviklį, bet pasirodo, nusiėmus koliką, jisai veikia kuo puikiausiai viskas, tai pasirodo, buvo spidometrio problema. Tai jo, tas va biškiai blogai, bet niekas, spidometras pasikeitė. Dabar liktais kaip įrodo viskas gerai tą temperatūrą, kai užkaista, bet ilgai jisai kažkodėl jisai labai nori kaist, ilgai šyla tas motoras bent jau pagal spidometrą. Ir jo, man atrodo nepasakau, kad ant pačio kompo, pačio variklio truputį pinai nudegė, tai realiai net ir per patį kompiuterį, jeigu pajungus ant OBD, tai negali pasižiūrėti temperatūros variklio. Tai neaišku, ar čia bus termostatas, kad jisai nešyla, ar kas. Tai tiek, realiai. Ir jo, bet šiaip pajumės, tai realiai nebuvo kažkoks labai kažkur išvažiavęs, ar taip kažkur realiai ta mašina tiesiog prastovėjo. Aišku, buvo šiek tiek trasoj gal biškį prasilėkta, bet įsiskėliau stiklus dviejose vietose ir realiai dabar esu tik su vienu valytuvu. Nes šiokia tokia istorija buvo, kad pradėjo labai lyti. Tiesiog mieste važinėjau, išbandinėjau mašiną tiesiog. Valytuvo šlicai nušoko ir nulūžo visas valytuvas ir tiesiog įskėlė patį stiklą. Ir tada norėjau pasikeisti kitą valytuvą, užsidėti ant vairuotojo pusės, nes jisai nukrito, tai ir tiesiog netyčia įskėliau stiklą ir dabar jau. Tai turim, ką turim, 2 įskilimai vietose, bet kol techas dar galios, tai nematau problemų dar kol kas. Aišku, jeigu ten jisai tiesiog pradės plėstis belia kaip, tai jau tiesiog reikės viską išmesti, tiksliau pakeisti stiklą. Ir tiek, realiai, manau, važiuojam į montažkę, biškičiau ir taip jau užsišnekėjau. Realiai, jo, montuojam padangas ir galimai važiuosim pas draugą Tomą, kur biški pasidarysim darbų šiek tiek mašinai. Jo, gal tiesiog aš net nesakysiu, ką darysim, tiesiog žiūrėkit ir gal bus įdomu, tikiuosi. Tai ką, padangas persimontavom, kaip matėt, tai jo, važiuojam dabar pas Tomą Motorsport, atlikti realiai darbų, kuriuos esam nusimatę. Tai jo, turbūt mes realiai netoli esam, tai ir važiuojam tiesiai pas jį. Tai ką, atvarėm pas Tomą Motorsport, va ir pats žmogus, labas. Labadiena. Tai jau čia nieko nelaukiam, kimam prie darbų, kaip mat jo bolydus stovi, tai galimai irgi Matsuri ruošis. Tai tiek, bet nespoilinam daugiau ir pamatysim turbūt pas jį kanalę. Tai ką, pirmą turbūt dėsimės hudpinus, kurie va čia va yra. Žiūrėsim, kaip šis seksis, jeigu aš pats dėsiu, tai tikrai nesigaus, bet jeigu Toms dės, tai manau tikrai turėtų gautis.
big amount of breath. You step left, but I step right, so you step wrong. My finger is flipped, them hollow ones real for 187 and hit your home. Never get handle, you bitches, you better. You're ducking that run from my suckers and Ellen. I'm knocking at your friend, don't leave you hitting. Don't touch it and up when I honor the force. Don't let you bitches and bitches for riches. You shouldn't rip it when I'm robbing you bitches. Get on the ground, don't make a damn sound. Please don't make me have to unload my last round. Kill all you bitches, hit bullets off in your head. 17 shot from my Glock just to kill you dead. Let you know I'm the hoe when top of blasting you bitches. I'm strapping the foot with a 40. Pats gaz. Tai ką, kapoto lokai įsidėjo, viskas kuo puikiausiai gavos, didelis ačiū Tomui už darbą visą. Kaip matėt, išsipjoviau prieki tuos sparnus, vien dėl to, nes labai rūmino. Ir tas visas sparnas jau buvo toks sulankstytas, kaip suvalcuotas atrodė nuo to viso rūbo. Tai tiesiog išsipjovom, kad galėčiau dar prieki labiau suleisti. Dabar kelsimės galimai į kitą dieną, nes dabar važiuoju tiesiog namo ir pastatyti mašiną ir tiek. Tai reikia dar bliūdą įsipjauti. Tos skardos gabalą bandyti reikės uždėti akumo dėžę, nes pasižiūrėjom, pamatavom tenai, kad gale tą akumo dėžę, kur norėčiau, kad jinai būtų, jinai remiasi į stratbarą. Tai aš čia biškai gal per didelę nusipirkau šiek tiek, bet taip, tiesiog padėsim ant tos plokštės ir bus paprasta ir tiek. Tai jau, tai turbūt keliamės į kitą kadrą kitą dieną. Tai ką, turim sekančią dieną, važiuojam vėl pas Tomą, pasiėmėm skardos lakštą ir važiuojam pas jį, išpjaunam bliūdą, parodom kaip išpjauti taisyklingai, nes ten yra vienoje vietoje, kur reikia ne per daug įpjauti, kad neprasiskėstų dvipusė ta skarda. Ir jo, važiuojam tiesiai pas jį, nešnekam daug, nes ir taip jau čia prisišnekėjau, aš kiek jau mačiau tiek to video savo. Tai jo, tiesiai pas jį važiuojam ir bus tiesiog atsiliekam tą paskutinį darbą ir manau tiek gal bus. Bibles on my hands, deep, 3 cars deep after me. All the purple thing goes, now I'm dreaming, never see me pan. Holler when I holler, time to dip into another path. Rip it up, open it up, can I get a import? Pass me one, pass me some, got the roll, ain't no trust, rally out, ain't no shout. Even bonus company that spit for the mound, get it down if they do it, then the black. All my niggas getting bucked, bitches on my business. Stole a mic, I'm so hyped, shit, it's a big business. They was sitting, saving hoes, ain't the way it's supposed to go. Fuck them slow, let them know, time to hit the dope, ho. Niggas in the club getting real fuck, getting real fuck. Ką po visų darbų, reikia padaryti test drive'ą. Nu, ir pažiūrėti ar mašiną dar laiką po bliūdą. Full of lit, firecracker star, spangle banner,